Tiesos akibrokštai. Šiandien mes padarykim labai įdomią temą, kad mes geriau suprastum Izraelio paslaptį. Today let's talk about some things that will make clear the secret of Israel. Mes nagrinėjam Jehovos paslaptį. Now we're studying the secret of Jehovah. Bet prie Jehovos paslapties glaudžiai su tuo susijusi ir Izraelio paslaptis. But next to the Jehovah's secret, the secret of Israel is also near. Pasižiūrėkim patarlių 30 skyrių, 4 eilutę. Let's see Proverbs 34. Kas užžengė į dangų ir nusileido, kas sulaikė vėją savo rankomis, kas įvyniojo vandenį į drabužį, kas nustatė žemės ribas, kuo vardu jis ir jo sūnus, ar žinai? Who has gone up to heaven and come down? Who has gathered up the wind in the hollow of his hands? Who has wrapped up the waters in his cloak? Who has established all the ends of the earth? What is his name and the name of his son? Tell me if you know. Išsiaiškinam, kokia siaubinga paslaptis yra su Dievu, su Jehova ir jų vardais. We already explored what kind of a terrific secret is Jehovah and his names. Kaip paviršutinis požiūris į Bibliją daugelį religijų įvedė į stabmeldybę. How a surface level understanding of the Bible made many nations go into idolatry. Bet dabar sako ne tik tai, kuo vardu jis, bet kuo vardu ir jo sūnus. And now here in these verses, the question is raised, what's not only his name, but the name of his son. Atrodytų, kokia čia paslaptis sūnaus. And it would seem as what kind of secret could there be here, the secret of the son. Juk Išėjimo 4:20 sako. And Exodus 4:24. Sako, sakyk faraonui, taip kalba viešpats, Izraelis yra mano pirmagimis sūnus. 20. 4:20 Išėjimo. Then say, for Exodus 4:22, then say to Pharaoh, this is what the Lord says, Israel is my firstborn son. Taigi Izraelis tas sūnus. And so Israel is that son. Bet kadangi Išminties knygoje, But because in the book of wisdom, o tokia knyga yra patarlių knyga, and that book is the book of Proverbs, klausia, kuo vardu jo sūnus, the question is raised, what's the name of his son? Reiškia tai paslaptis, kurią turim perprasti. It means, because that question is raised, it means that this is a secret that we must somehow understand. Lygiai taip pat kaip ir Dievo paslaptį. At the same way how we understand the secret of God. O čia bus dar įdomiau negu su Jehova. And here we'll have an even more interesting topic than Jehovah. Taigi apie Izraelį. So about Israel. Ar jūs atkreipėte dėmesį, kad Biblijoje 3 skirtingi Izraelio pavadinimai? Have you ever taken attention that there are three different names for Israel in the Bible? Hebrajai, judėjai, izraelitai. Hebrews, Judaizs, and Israelites. 3 skirtingi pavadinimai. Daugelis nesusimastydami šitos visus 3 pavadinimus supranta vieną prasme, kaip žydų tautą. Many people do not take into account these differences and think that here it is talked about only one Jewish nation. Jeigu taip supranta, tai reiškia Biblijos visiškai dar nesuprato. But if they do not take into account these differences, it means that that person does not understand the Bible. Šiandien mes įrodysim, Today we'll prove kad su žydų tauta susiję tik tai judėjų, antras judėjai pavadinimas. And today we'll understand that only the second, the Judaic branch is the Jewish nation one. Hebrajai tai yra dvasiniai izraelitai. The Hebrews are the spiritual Israelites.
Šiandien apie juos mes ir nekalbėsim, Today we'll not talk about them. kada nors atskirą padarysim temą. We'll have a topic on that later. Tiek tik pasakysim, kad hebrajai tai yra dvasinis Izraelis, kurie yra ne žydų tautybės, bet seka žydų šventuoju raštu. We'll only say that the Hebrews are those people that are not Jewish by birth, but follow the Jewish scriptures. Ir laikosi Adomo Nojaus sandoros. And they live by the Adam and Noah's covenant. Šiandien mes panagrinėsim tada plačiau tik judėjus ir izraelitus. Today we'll only explore in depth the Judeans and Israelites. Kasgi tai yra? Who are they? Biblijos pasakojimas prasideda šitaip, And the story of the Bible begins like that. kad po karaliaus Saliamono mirties That after King Solomon's death, 10 amžiuje prieš mūsų erą, in the 10th era before our era, jeigu dar tiksliau, tai 931 metais prieš mūsų erą mirė Saliamonas, and to be exact, 931 years before our era, Solomon died. ir po jo mirties žydų valstybė suskilo į dvi dalis. And after Solomon's death, the Jewish state broke into two parts. Šiaurinė dalis pasivadino Izraeliu, The northern part called itself Israel, jo sostinė buvo Samarija, and its capital was Samaria, hebrajiškai Šamron. and in Hebrew, Shamron. Jie valdė buvęs karaliaus Saliamono vergas, And that state was ruled by a former slave of Solomon, Jeroboamas. Jeroboam. Prisiminkim, kad visa pažadėta žemė, Let's remember that the whole promised land, po to, kai Jozuė ją užėmė iš kananitų, when Joshua got it from Canaanites, buvo burtų keliu padalinta 12 Izraelio giminių. and was randomly distributed to 12 families of Israel. Tai va ta šiaurinė Izraelio karalystė And that northern Israel state užėmė 10 žydų giminių teritoriją. was taken up by 10 families of Jews. Nuo jos atskilo pietinė dalis, And from that part, southern part, the parted also. kuri vadinosi Judėja, And that part was called Judea, su sostinė Jeruzalė, with its capital Jerusalem, kurie valdė Saliamono sūnus which was ruled by King Solomon's son, Roboamas. Rehoboam. Pietinė Judėjos karalystė įėjo 2 giminių žemės. And into the southern Judea state, the two Jewish families were present. Tai Judo ir Benjamino. And the families of Judah and Benjamin. Tribes. The tribes of Judah and Benjamin. Tai va, dar buvo viena giminė Levio, And there's also was a tribe of Levi, kuri neturėjo žemės paskirtos būtų keliu, which had no land distributed to them, nes jai priklausė dirbti dvasininko darbą. because for the tribe of Levi, they were destined to work a spiritual job. Dalis Levio giminės gyveno šiauriniai karalystiai, Part of Levi's tribe lived in the southern state, dalis gyveno pietiniai karalystiai, and one part of the tribe of Levi lived in the northern state, and one part of the tribe lived in the southern state. ir dirbo Jeruzalės šventykloj. And that part that lived in the southern state worked in the Temple of Jerusalem. Dar vieną niuansą prisiminkim, Let's remember one more thing, kad viena iš 12 giminių, that one of the 12 tribes, Juozapo, Joseph's, vėliau buvo padalinta į 2 dalis, that Joseph's tribe was parted in two skirtingas giminės. different tribes. Pagal jo sūnus
Manasą ir Efraimą. And that division was done by his sons Manasseh and Ephraim. Taigi iš viso 13 giminių. So in total we have 13 tribes. Kas vyksta vėliau? What happens later? Šiaurinė Izraelio karalystė The northern state of Israel įpuola į sunkias nuodėmes. Gets caught up in sin. Todėl Dievas ją galutinai atmeta So God completely drops that state ir pažada niekada jiems neatleisti. and promises never to forgive them. Ozėja 1 skyrius 6 eilutė. Hosea 1:6. 1 skyrius 6 eilutė sako: Gomera vėl pastu ir pagimdo dukterį, viešpats tarė jam, jos vardas tebūna Laruhama, nes aš daugiau jo nepasigailėsiu Izraelio namų ir jiems nebeatleisiu. Gomer conceived again and gave birth to a daughter. Then the Lord said to Hosea, Call her Lo-Ruhamah, for I will no longer show love to the house of Israel, that I should at all forgive them. Gerai, įsiskaitykime eilutės pabaigą. Let's take attention to the last line of the verse. Aš daugiau nebepasigailėsiu Izraelio namų ir jiems nebeatleisiu. I will no longer show love to the house of Israel, that I should at all forgive them. Reiškia, Izraelio karalystė su 10 giminių That means that the Israel's states with its 10 tribes yra pilnai Dievo atmestos. are fully left by God. Kaip to pasekmė, And because of that, Izraelį užpuola Sirijos karalystė, Israel is attacked by Syria, kurios karaliai Tiglatapalesaras III, whose king Tiglath-Pileser III, o po to Salmansaras V and then Salmansaras V išplėšė miestus ir kaimus, rob cities and villages, ir vėliau karalius Sargonas II and then the king Sargon II 722 metais prieš mūsų erą in 722 BC, likusius gyvus Izraelio karalystės gyventojus the remaining alive people of Israel ištrėmė į Asiriją. are exiled into Assyria. Ta tremtis įvyko apie 740 metus prieš mūsų erą. And that exilation took place at 740 BC. Taigi visa Izraelio tauta eina į nelaisvę. So the whole nation of Israel is held captive. Paskaitykim porą eilučių iš Biblijos. Let's read a few lines from the Bible. 1 Kronikų 5:26. 1 Chronicles 5:26. Sako, Izraelio dievas pakėlė Sirijos karalių pulą, kuris yra Tiglat-Pileseras, ir jis ištrėmė Rubenus, Gadus ir pusę Manasio giminės į Halachą, Haborą ir Harą prie Hozano upės. Jie tebegyvena iki šios dienos. So the God of Israel stirred up the spirit of Pul, king of Assyria, that is Tiglath-Pileser, king of Assyria, who took the Reubenites, the Gadites, and the half-tribe of Manasseh into exile. He took them to Halach, Habor, Hara, and the river of Gozan, where they are to this day. Dar paskaitykim 2 karalių. Let's read 2 Kings 17:23. 17:23. Ten rašo, kol viešpats atstūmė Izraelį nuo savęs, kaip kalbėjo per savo tarnus pranašus, taip Izraelis buvo perkeltas iš savo žemės į Asiriją, kur jie pasiliko iki šios dienos. Until the Lord removed them from his presence, as he had warned through all his servants the prophets, so the people of Israel were taken from their homeland into exile in Assyria, and they are still there. Taigi Dievas galutinai atmeta atstumę Izraelį. And so God completely leaves Israel behind. Ir jie ištremiami į Asirijos nelaisvę. And they're exiled to Assyria and they're held captive. Bėgant metams, In the following years, Asirijoje Izraelis asimiliavosi ir išnyko.
In Assyria, Israel assimilated and gone extinct. Jie nebesugrįžo į savo žemę. They had not come back to their homeland. Pranyko negrįžtamai. They disappeared without any hope of returning. Liko tik tai 2 giminės Judėjoje. Only 2 tribes left in Judea. Benjaminas ir Judas. Benjamin and Judah. Ir dalis levitų. And a part of Levites. Tačiau čia dabar mes susidursim su paradoksu. And here we have a paradox. Raštas kalba, kad ateityje Judo namai The scriptures say that in the future the house of Judah, Judo namai tai yra Judo ir Benjamino giminės, and the house of Judah is the tribes of Judah and Benjamin, vėl susijungs su Izraeliu, will once again reconnect with Israel, su Izraelio namais. with the house of Israel. Izraelio namų tai yra 10 giminių. And the house of Israel is those 10 tribes. Paskaitykim. Let's Jeremija 3:18. read Jeremiah 3:18. 3:18. Ten sako, Judas su Izraeliu ateis iš šiaurės krašto į šalį, kurią daviau jūsų tėvams paveldėti. In those days, the house of Judah will join the house of Israel, and together they will come from a northern land to the land I gave your forefathers as inheritance. Su Izraeliu ateis. It means it will come with Israel. Paskaitykim Jeremiją 31 skyrių. Let's read Jeremiah 31. Paskaitykim nuo 27 iki 31 eilutės. From the 27th to the 31st line. Ateis laikas, sako Viešpats, kai Izraelio ir Judo namus užsėsiu žmonių ir gyvulių sėklą. The days are coming, declares the Lord, when I will plant the house of Israel and the house of Judah with the offspring of men and of animals. Kreipkite dėmesį, ne tik tai Judo namus, bet ir Izraelio namus. We can see that not only the house of Judah will be reborn, but also the house of Israel. Ir 31 eilutė. And the 31st line. Ateina dienas, kai aš padarysiu su Izraeliu ir Judu naują sandorą, sako Viešpats. The time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Ne tik su Judu, bet ir su Izraeliu. So not only with Judah, but also with Israel. Ezechielio 37 skyrius. Ezekiel's 37. Paskaitykim nuo 15 iki 23 eilutės. From the 15th to the 23rd line. Čia iš vis įdomu. Viešpats kalbėjo man, žmogaus sūnau imk lazdą, rašyk ant jos Judai ir Izraelio vaikams jo sąjungininkams. Po to imk lazdą, kitą ir rašyk ant jos Juozapui, Efraimo ir visų Izraelio vaikų jo sąjungininkų lazda. Tada sujunk jas ir jos taps viena tavo rankoje. Kai tavo tauta žmonės sakys, paaiškink mums, ką tai reiškia, atsakyk jiems, kad aš Viešpats Dievas, taip sakau, Juozapo lazdą, kuri Efraimo rankoje. Efraimas viena iš 10 giminių, ar ne? Ir Izraelio giminės jo sąjungės aš sujungsiu su Judo lazda ir padarysiu vieną savo rankoje. Kai tas lazdas, ant kurių užrašy laikysi savo rankų jo akivaizdai, sakyk jiems, kad aš Viešpats Dievas sakau, aš surinksiu Izraelitus iš visų tautų ir pervesiu juos jų kraštą. Aš padarysiu iš jų vieną tautą Izraelio kalnuose, vienas karalius viešpataus jiems visiems, jie nebebus 2 tautos ir nebesuskils į 2 karalystės. Jie nebegarbins tabų ir nesusiteps jais. The word of the Lord came to me, Son of man, take a stick of wood and write on it, belonging to Judah and the Israelites associated with him. Then take another stick of wood and write on it, Ephraim's stick, belonging to Joseph, and all the house of Israel associated with him. Join them together into one stick so that they will become one in your hand. When your countrymen ask you, won't you tell us what you mean by this? Say to them, this is what the sovereign Lord says. I am going to take the stick of Joseph, which is in Ephraim's hand, and of the Israelite tribes associated with him, and join it to Judah's stick, making them a single stick of wood, and they will become one in my hand. Hold before their eyes the sticks you have written on, and say to them, this is what the sovereign Lord says. I will take the Israelites out of the nations where they have gone. I will gather them from all around and bring them back into their own land. I will make them one nation in the land on the mountains of Israel. There will be one king over all of them, and they will never again be 2 nations or be divided into 2 kingdoms. They will no longer defile themselves with their idols and vile images or any of their offenses. Reiškia, ateityje
Judas, tai yra dvi giminės, bus sujungtos su Izraeliu, tai reiškia su 10 giminių šiaurinė karalystė. And so it means that Judah, the two tribes, will in future be reconnected with the house of Israel, with those remaining 10 tribes. Ir iš jų bus padaryta viena tauta, nebe dvi tautos. And from that connection, there will emerge one nation. Dabar klausimas kyla. And then a question can be raised. Kaip gali Judas susijungti su Izraeliu, jeigu Izraelis jau seniausiai išnykęs? How can Judah reconnect with Israel when Israel is long gone? Keli šimtai metų prieš mūsų erą jo jau nebebuvo Izraelio. A few hundred years BC, Israel is no more. Jis buvo išnykęs, asimiliavęsis. It was eradicated, it assimilated. Ko tik neišgirsim iš rabinų. What can we, from rabbis? Ir reinkarnuosis 10 giminių. Rabbis say that those 10 tribes will reincarnate. Ir prisikels iš kapų išlįsdami iš žemės. And that those 10 tribes will rise from the graves. Ir iš dangaus nužengs. And that they will come down from heaven. Panagrinėkim šitą dalyką realistiškiau. But let's explore this thing more realistically. Pas Dievą yra principas. God has a principle. Kai tauta nusideda, when a nation sins, ją sunaikinti ir pakeisti kitą tautą. That nation is to be destroyed and changed for another. Kad toks principas yra, atsiverskim pakartotą įstatymą 9 skyrių. That this principle exists, let's read Deuteronomy 9. 13-14 eilutė. 9, 13, 14. Čia Dievas kalba Mozei apie žydus. Here God talks about Jews to Moses. Matau, kad šita tauta kietasprandė. Leisk man ją sunaikinti ir išdildyti jos vardą iš po dangaus. Ir iš tavęs padarysiu galingesnę ir didesnę tautą kaip šita. And the Lord said to me, I have seen this people, and they are stiff-necked people indeed. Let me alone, so that I may destroy them and blot out their name from under heaven, and I will make you into a nation stronger and more numerous than they. Tuo metu Mozė permaldavo Jehovą. And in those times, Moses successfully asked Jehovah not to do that. Tačiau toks Jehovos išsireiškimas rodo jo mąstymą. But this type of these types of statements explain or show how Jehovah thinks and works. Tauta nupuolė ir nebetlieka savo įduotų funkcijų. When a nation when the nation grows weaker and does not accomplish its purpose, Jie sunaikinam, išdildom net jos pavadinimą, kad neliktų. That nation is destroyed and even the name is blotted from under the heaven. Ir pakeliam kitą tautą. And then a new nation is raised. Kuri vykdys anos sunaikintosios tas funkcijas, misiją. Which will complete or try to complete the mission that the former nation tried to do. Paklauskim savęs, o ar negalėjo būti šis principas pritaikytas su šiaurinė Izraelio karalystė, su 10 giminių? And then we can ask ourselves, wasn't this the same principle applied to the northern Israel? Iš tiesų taip. And in fact, it is the case. Labai atvirai Tora sako, and Torah openly states, kad Izraelis sugėdins kita tauta, that Israel will be eclipsed by another nation, kuri nebuvo išrinkta anksčiau. Which was not the selected nation. Atsiverskim pakartoto įstatymą 32 skyrių. Let's see Deuteronomy 32. 21 eilutė. 32, 21. Čia Jehovas sako taip. Jie sukėlė mano pavydą, tuo, kas nėra dievai, supykdė mane savo tuštybėmis. Aš sukelsiu jų pavydą tuo, kas nėra tauta, supykdysiu neišmanančią tautą.
32:21 Deuteronomy. They made me jealous by what is no God, and angered me with their worthless idols. I will make them envious by those who are not a people. I will make them angry by a nation that has no understanding. Reiškia, Izraelis nusidės, And so it means that Israel will sin supykdys Dievą. and will madden God. Tai Dievas padarys taip, kad Izraeliui teks pavydėti neišrinktai pagonių tautai kažkokiai. And then God in return will make the nation of Israel jealous by another nation that is not the selected nation, the one that is the nation in the scriptures, this destined nation. Kodėl Izraelis turi pavydėti kažkokiai gojų tautai? Why should Israel be jealous of a nation that is pagan? Paaiškinimas būtų paprastas. And the explanation would be simple. Atima iš Izraelio karalystės iš 10 giminių visus įskirtus palaiminimus ir perduoda kažkokiai kitai tautai. And that God, because Israel sinned, God would take away the blessings that were given to those 10 tribes and give those blessings to another nation that was not destined in the first place. Va ir pavydas. And so then Israel would be jealous. Atsiverskim dar Ozėją 1:10. Let's see Hosea 1:10. Skaitėm 6 eilutę, We have read the sixth line, kurioje pasakyta, kad daugiau Izraelio namų nebepasigailės ir jiem niekada neatleis. where it was said that God will no longer show love to the house of Israel, that I should at all forgive them. Bet dabar žiūrėkit 10 eilutę. But now let's read the 10th line. Bet Izraelio palikuoniai bus kaip jūros smilčių, kurių negalima išmatuoti ar suskaičiuoti. Ir to vietoj, kur jiems buvo pasakyta, jūs ne mano tauta, juos vadins gyvo Dievo vaikais. Yet the Israelites will be like the sand on the seashore, which cannot be measured or counted. In the place where it was said to them, you are not my people, they will be called sons of the living God. Rabinų aiškinimas čia yra toks. The rabbis explain this thing like that. Jis sako, Izraelis buvo atmestas, paskui vėl nebetmes, jo vėl išsirinks. And that Israel was rejected by God, but then God will again reselect them. Bet čia būtų kvailystė. But it would be a stupidity. Dievas pažada, kad niekada nebetleis jiems. God promises that He will never forgive Israel. Ir atleidžia. But then He forgives them. Kvailystė kažkokia būtų. It would be a type of stupidity. Chaosas. And chaos. Pas Dievo nuomonės keičiasi kaip And God's opinion changes drastically. Bet jeigu čia kalba, kad Izraeliui tam kūniškam nebetleis 10 giminių, but if it is talked about here that the bodily Israel will not be forgiven, ir paims kitą tautą, kuri nebuvo anksčiau Dievo tauta, and will take another nation that was not a nation of God, ir vietoj Izraelio pavadins juos Dievo tauta, and instead of Israel will name that other nation the nation of God, tada viskas stojasi į savo vietas. then everything gets clearer. Biblija tampa labai logiška. The Bible becomes very logical. Dar pasižiūrėkim į Ozėją 2:23. Let's see Hosea 2:23. Aš ją, Izraelį reiškia, pasėsiu savo tame krašte, pasigailėsiu tos, kurios nebuvo pasigailėta, ir sakysiu ne savo tautai, tu mano tauta, o jie atsakys, tu mano Dievas. I will plant her for myself in the land. I will show my love to the one I called not my loved one. I will say to those called not my people, you are my people. And they will say, you are my God. Štai yra labai įdomus dalykas. And here we have a very interesting thing. Izraelis atmetamas ir vietoj jo paskiriamas kitas Izraelis, kita tauta. Israel is rejected, and instead of that of Israel, another nation is selected. Vietoj 10 giminių. Instead of those 10 tribes. Va dėl ko kalba apie vieną svarbiausią iš 10 giminių. Here why is it talked about one most important tribe out of those 10 tribes. Juozapo giminę. About the tribe of Joseph. Raštos pabrėžia vis Juozapo vaisingumą. And the fertility of Joseph is always
explicated in the scripture. Pradžios 49 skyrius. Genesis 49, Paskaitim pirmą eilutę pradžiai. for the first line. Sako, Jokūbas pasišaukė savo sūnus, kalbėjo, susirinkite, paskelbsiu jums, kas įvyks su jumis ateityje. Then Jacob called for his sons and said, gather around so I can tell you what will happen to you in days to come. Pranašystė apie ateitį. And so we have a prophecy about the future. Ir paskaitykite 22 eilutę. And now let's read the 22nd line Apie Juozapą. about Joseph. Juozapas jaunas vaismedis, prie versmės, jo šakos nusirusios per mūrą. Joseph is a fruitful vine near a spring, whose branches climb over a wall. Pabrėžiamas vaisingumas Juozapo. And here we have the fertility of Joseph is mentioned. Iš kur tas Juozapo vaisingumas? And why is that Joseph's fertility important? Ogi kad iš vieno jo sūnaus kils tauta. And that fertility is mentioned because from one of his sons a nation will rise. Nauja tauta kils. A new nation will rise. O iš kito sūnaus kils ne viena tauta, o eilė tautų. And from Joseph's other son, not one nation will rise, but several nations will. Atsiverskim pradžios 48 skyrių. Let's see Genesis 48, Nuo 17 iki 19 eilutės. from the 17th to the 19th lines. Čia scena, kai Juozapo sūnus palaimino jų senelis Jokūbas. It's the scene where Joseph's sons are blessed by his grandfather Jacob. Skaitau 17 eilutę. Now from the 17th line. Juozapas pamatęs tėvą laikant dešinę ranką ant Efraimo galvos, buvo nepatenkintas. Jis paėmė savo tėvą ranką, norėdamas ją perkelti nuo Efraimo galvos ant Manasio galvos. Tarė, ne taip tėve, šitas pirmagimis padėk savo dešinę ant jo galvos. When Joseph saw his father placing his right hand on Ephraim's head, he was displeased. So he took hold of his father's hand to move it from Ephraim's head to Manasseh's head. Joseph said to him, no, my father, this one is the firstborn. Put your right hand on his head. Prisiminkim, šiaurinį karalystį 10 giminių. Let's remember that in the northern state we have 10 tribes. Ir 2 giminės yra Juozapo sūnus. And 2 tribes are the sons of Joseph. Efraimas ir Manasas. Ephraim and Manasseh. Va šitos, kuriuos palaimina dabar Jokūbas. Those that are blessed by Jacob. O dabar atkreipkim dėmesį į sekančią eilutę, 19. Now let's take attention to the next line, to the 19th line. Įsiskaitykim labai dėmiai. Let's read very attentively. Bet jo tėvas nesutiko ir tarė, aš žinau, mano sūnau, aš žinau, jis irgi taps tauta ir bus didis. Tačiau jo jaunesnysis brolis bus didesnis už jį ir jo palikuonis taps daugybė tautų. But his father refused and said, I know, my son, I know, he too will become a people, and he too will become great. Nevertheless, his younger brother will be greater than he, and his descendants will become a group of nations. Iš vienos giminės, vienos iš 10 giminių kils atskira tauta dar. From one of the tribes of those 10 tribes one nation will be born. Kitaip tariant, iš Manaso. From Manasseh. O iš kitos giminės priklausančios 10 giminių kolegijai. And from the other tribe that is also a part of those 10 tribes. Kils daugybė tautų. Many nations will rise. Kitaip tariant, iš Efraimo. Those many nations will come from Ephraim. Tauta ir tautos. And so a nation and nations will arise. Palaukit, žydai jau egzistuoja. But Jews already exist. Tai kokia dar tauta kils? What kind of nation will rise then more? Ir kokios tautos dar kils iš žydų? What nations will then rise from Israel? Ir dar iš tų giminių, kurios išėjo į Asiriją ir nebegrįžo, dingo, asimiliavosi. And even from those tribes that went to Assyria and assimilated and went extinct. 1700 metų jų nebėra. Already 1,700 years there is no tribe. Atsiprašau, 2700 metų. 2,700 years they are no more. Iš jų kils tauta ir tautos. And from those tribes that are already extinct, but the nations will rise.
Ar nesuponuoja, kad čia Izraelio palaiminimų bus perduoti kitai tautai ir kitom tautom? Wouldn't it make sense that the blessings of Israel will fall upon other nations? Atsiverskim dar pradžios 35 skyrių. Let's see Genesis 35. 10-11 eilutė. 10th and 11 lines. Ir Dievas jam tarė, tavo vardas Jokūbas, bet tu nebesivadinsi Jokūbu, tavo vardas bus Izraelis. Aš esu Dievas Visagalius, būk vaisingas ir dauginkis. Tauta ir daugelis tautų atsiras iš tavęs ir karaliai išeis iš tavo strėnų. God said to him, your name is Jacob, but you will no longer be called Jacob, your name will be Israel. So he named him Israel. And God said to him, I am God Almighty, be fruitful and increase in number. A nation and a community of nations will come from you, and kings will come from your body. Čia irgi įdomus dalykas. Daug tautų išeis iš Izraelio, iš žydų. And here we have an interesting thing that many nations will come out of Israel. Ne iš anų išnykusių 10 giminių išėjo tautų. And not from those 10 extinct tribes nations came. Nes jos tiesiog išnyko. Because they are literally extinct. Ne iš dabartinės žydų tautos kilusios iš jų dar Benjamino genčių. And not those nations did not rise from the remaining tribes of Judah and Benjamin. Neatsirado daug tautų. Not many nations rose from them. Žydai yra viena tauta. The Jewish nation is one nation. Tai apie ką čia kalba? So what is the talk about here? Prisiminkim dar vieną dalyką. Let's remember one more thing. Abraomui pažadėta, kad iš jo išeis 2 rūšių palikuonis. It was promised to Abraham that 2 types of descendants will come from him. Pradžios 22 skyrius, 17 eilutė. Genesis 22:17. Aš laiminti tave palaiminsiu ir dauginti padauginsiu tavo palikuonis, kad jų bus kaip žvaigždžių danguje ir kaip smilčių jūros pakrantėje. I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. 2 rūšių palikuonis, kaip žvaigždės dangui ir kita rūšis kaip smiltis jūros pakrantėje. And here we have 2 types of descendants, like the stars in the sky and the sand on the seashore. Čia specialiai pabrėžta. Here it is purposely explicated. Vieni bus dvasiniai. One type of descendants will be spiritual, kurie paveldės Izraelio išmintį, which will inherit the wisdom of Israel. Tai yra dvasinis Izraelis. It is the spiritual Israel. Danielius 12:3 apie jos kalba. Daniel 12:13 talks about them. Daugelis miegančių žemės dulkė, tai išmintingiai spindės kaip dangaus šviesuliai, kurie nukreipia daugelį teisumo kaip žvaigždės spindės per amžių amžius. 12:3. 12:3. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who led many to righteousness like the stars forever and ever. Reiškia, dangaus žvaigždės yra išmintingųjų simbolis. And so it means that the stars of the sky are a symbol of the wise. Ir nukreipiančių teisumą simbolis. And those that lead many to righteousness, a symbol of those that lead many to righteousness. Reiškia, turintis išminti pažinimą religijoje. It means that they have wisdom and knowledge in religion. Bet dar yra kita kategorija palikuonių. But also there's another type of kaip jūros smiltis pakrantėje. Like the sand in the seashore, on the seashore. Kitaip tariant, žemiški. In other words, earthly type of descendants. Šita pajūrės smilčių kategorija. This type of sand on the seashore reikia dalinti dar į 2 dalis. Needs to be divided into 2 parts, 2 more parts. Tai yra kūniškas Izraelis. And it is the bodily Israel. Jį atstovauja dabartiniai žydai. That is the present Jews. Kurie yra tiesioginiai Judo giminės palikuonys. Which are the direct descendants of Judah. Jie dabar Dievo atmesti. They are rejected by God. Tačiau ateityje atėjus Mesijui. But in the future when the Messiah will come. Jie vėl bus atkurti, jiems suteikta sandora. And the covenant will be once again re-established. Ir kita antra dalis pajūros smilčių. And the second part of the sand on the seashores.
yra politinis Izraelis. is the political Israel. Jie tarsi dvasiniai anų 10 giminių Šiaurės Izraelio karalystės palikuonys. They are type of spiritual descendants of those extinct 10 tribes. Tas politinis Izraelis That political Israel yra tauta, is a nation kuriai perėjo visi Izraelio politiniai ir ekonominiai ir kariniai palaiminimai. where is a nation where all the military economical blessings were given. 10 giminių nėra. The 10 tribes are no more. Izraelio nebėra. There's no more Israel. Bet Biblija kalba, kad jų palaiminimai amžini. But the Bible says that their blessings are eternal. Reiškia, kažko kito turi pereiti. It means that those blessings must go on to others. Taigi jų vieton bus pastatyta kita tauta. So in their place, another nation will be put. Dabar mūsų uždavinys Now our mission, nustatyti, kokiagi tai tauta, which nation is that? To understand which nation is that? kuriai Dievas perdoda politinius, ekonominius ir karinius Izraelio palaiminimus. Which that nation which inherits the military, political, and economical blessings. Dvasinius palaiminimus mes išsiaiškinom, tai dvasinis Izraelis. And we have already discussed that the spiritual blessings are inherited by the spiritual Israel. Jie paveldi Biblijos išmintį. They inherit the wisdom of the Bible. Bet jie nepaveldi nei ekonominių, nei karinių, nei politinių. But the spiritual Israel does not inherit the blessings on the military parts and on economical and political affairs. Tuo tarpu politinis Izraelis Meanwhile, the political Israel paveldi ekonominius, karinius ir politinius palaiminimus, get blessings in military affairs and political and economical affairs. bet nepaveldi išminties ir dvasinių palaiminimų. But they do not inherit the wisdom and the blessings of wisdom. Tai kasgi ta tauta, kuri paveldė politinius palaiminimus? So what is that nation that inherits the blessings in political affairs? Atsakymas būtų labai paprastas. Tai anglosaksų tautos arba Didžioji Britanija. The answer is very simple. These are the Anglo-Saxon countries, nations, or Great Britain. Jie yra politinis Izraelis aprašytas Biblijoje. They are the political Israel that's talked about in the Bible. Dabar pabandykim tai įrodyti. Now let's try to prove that. Kad toks paveldėjimas bus, That this type of inheritance will be. raštas kalba ir labai aiškiai. The scriptures talk about that very clearly. Raštas kalba, kad Izraelis, The scriptures say that Israel, tai yra 10 giminių, kurių seniai nebėra, those 10 tribes that are long gone, bus, bet bus vadinami kitaip, kitų vardų, nebe Izraeliu. those 10 tribes will be, but will not be named in the same way. Izaja 64:15. Isaiah 64:15. Mano išrinktieji tarsi suvarda kaip keiksmažodį, nes Viešpats Dievas nužudys tave, o savo tarnus pavadins kitu vardu. 65:15. 65:15. You will leave your name to my chosen ones as a curse. The sovereign Lord will put you to death, but to his servants he will give another name. Įsivaizduokit, tą Izraelį Viešpats nužudys, And you can imagine that Israel will be, that former Israel will be killed, o savo tarnus pavadins kitu vardu. and then he will name his servants another name. Bus tas, kas atlieka Izraelio funkciją pasaulyje. There will be a nation that completes the function of Israel. Bus tas, kas paveldė Izraelio visus palaiminimus, That there will be a nation that inherits all the blessings of Israel, bet vadinsis kitos tautos pavadinimu, nebe Izraelio. but will have another name, not the name of Israel. Dar paskaitykim Izaiją 62:2. Now let's read Isaiah 62:2. Tautos matys tavo teisumą ir karaliai tavo šlovę. Tave vadins naujų vardų, kurį Viešpats tau duos. The nations will see your righteousness, and all kings your glory. You will be called by a new name that the mouth of the Lord will bestow.
Izraelis turės naują vardą kitą, nebe žydai, nebe Izraelis. Israel will have a new name, not Israel, not Jews, but a new name. Dar įdomesnis dalykas. And then even more interesting thing. Pasakyta, kad Izraelis gyvens nebe Izraelio žemėje, bet naujoje vietoje. And it is said that Israel will not live in its land, but in a new place. Politinis Izraelis gyvens naujoje vietoje, ne Izraelio žemėje. That the political Israel will live in a new place, not in the land of Israel. Gyvens kitur. They will live in another place. 2 Samuelio 7:10. 2 Samuel 7:10. Aš paskirsiu vietą savo tautai Izraeliui ir jį įsodinsiu, kad jis gyventų savo vietų ir nebeklajotų ir nedorybės vaikai nevargintų jo kaip iki šiol. I will provide a place for my people Israel and will plant them so that they can have a home of their own and no longer be disturbed. Wicked people will not oppress them anymore as they did at the beginning. Taigi jau Samuelio laikais senai Izraelis gyveno pažadėtoj žemėje. But in Samuel's time, Israel already lived a long time in Israel. Kur yra paskirta jiems. Which is promised to them. Tai ką dar paskirs? So what will be then again bestowed on them? Akivaizdu, kad bus nauja tauta su nauju vardu, gyvens naujoje vietoje. It is clear that a new nation with a new name will live in a new place. Taip pat galim paskaityti 1 Kronikų. Also we can read the First Chronicles. 47 1 Kronikų. Beros nebeatsimenu. Nu, nesvarbu. Tai va, dabar kur ta vieta nauja bus? Where will the new place be? Izaijas paaiškina. Isaiah explained. Salose. In the islands. Tas naujas Izraelis su nauju vardu gyvens salose. That new Israel with a new name will live in the islands. Izaijo 49 skyrius. Isaiah 49. Pažiūrėkime, pirmą eilutę, ką sako. Let's see the first line. Klausykite salos, stebėkite toli esančios tautos, viešpats pašaukė mane dar mane gimus, jis minėjo mano vardą, kai te buvau motinos įsčiose. Listen to me, you islands, hear this, you distant nations. Before I was born, the Lord called me. From my birth, he has made a mention of my name. Kodėl salos turi klausyti? Why should islands listen? Kas tose salose gyvena? Who live in those islands? Who lives in those islands? Trečia eilutė. And we have the third line. Jis sakė, tu Izraelis esi mano tarnas, per tave būsiu pašlovintas. He said to me, you are my servant Israel, on whom I will display my splendor. Izraelis gyvena salose. And so it means that Israel lives in those islands. Izaijo 41:1. And we have Isaiah 41:1. Salos, nutilkit prieš mane, tautos tai gauna naujų jėgų, tie priartėja ir teka, baikime kartu į teismą. Be silent before me, you islands, that the nations renew their strength. Let them come forward and speak. Let us meet together at the place of judgment. Kodėl vis Jehova su salomis kalbasi? Why does Jehovah always talk with islands? Jis su gojais nekalba. He does not talk with pagan. Biblija skirta Izraeliui. The Bible is given to Israel. 51 skyrius Izaijo. Isaiah 51. 4-5 eilutės. 4th and 5th lines. Mano tauta, klausyk manęs, mano giminės, išgirskit mane, įstatymas išeis iš manęs, mano teisingumas bus šviesa tautoms, mano teisumas arti ir išgelbimas greitai ateis, aš teisiu tautas, salos lauks manęs, jos pasitikės manim. Listen to me, my people, hear me, my nation. The law will go out from me, my justice will become a light to the nations. My righteousness draws near speedily, my salvation is on the way, and my arm will bring justice to the nations. The islands will look to me and wait in hope for my arm. Tai dabar bandykim susumuoti, ką pasakėm. And let's try to conclude what we have said. Izraelis išnyko. Israel is extinct. Bet jo palaiminimai pereina kitai tautai. But its blessings are inherited by another nation. Kuri anksčiau nebuvo Dievo tauta. Which was formerly not a nation of God. Ji vadinasi kitu vardu, ne Izraelis, ne žydai. And that nation has another name and it's not Israel or Jews.
gyvena kitoje vietoje, They live in another place, ne Izraelyje. not in Israel. Ta vieta yra salos, That place is an isle, there are islands, panašu į Didžiąją Britaniją. and it's very similar to Great Britain. Kurioje pusėje tos salos bus nuo Izraelio? In which direction will those islands be from Israel? A Biblija sako, And the Bible says kai Juda su Izraeliu ateityje susijungs, that when Judah and Israel will reconnect in the future, Mesijo laikais, in the times of Messiah, pasakyta, iš kurios vietos jie ateis į Izraelio žemę. it is clearly stated from what direction they will come to the land of Israel. Iš šiaurės. From the north. Jeremija 3:12. Jeremiah 3:12. Eik šiaurės link skelbdamas, sugrįžk nuklydus Izraelio tautą. Go, proclaim this message toward the north. Return, faithless Israel, declares the Lord. Izraelio tauta nuklydo, ji buvo sunaikinta. And the nation of Israel went astray and it was eradicated. Bet pašaukė irgi kažkokį Izraelį esantį šiaurėje, But then some type of Israel is called upon in the north, kuris buvo nuklydęs, ne tauta anksčiau. which was gone astray and not a nation formerly. Taigi labai gražu. Dar įdomesnis dalykas, pasakyta, kokiam klimate gyvens ta tauta. And even what's even more, it is talked about the climate in which that nation lives. Tai nebus šiltieji kraštai, And these will not be a hot climate. tai nebus pietus, This will not be the south. tai nebus švelnus Palestinos klimatas. It will not be the calm climate of Palestine. Na, tai bus šiaurės šalis. It will be a northern nation. Izaikiam 90. Isaiah 49:10. 40-90. Sako, kur gyvens Izraelis. Jie neaugs ir netrokš, jų neištiks saulė, nei karštis. They will neither hunger nor thirst, nor will the desert heat or the sun beat upon them. Apie lietų, krušą ar šaltį nepasakyta. Here it is not talked about rain or other types of cold weather. Bet saulės ir karščių tai nelepins ta šalis. But that country will not experience desert heat or the hot sun. Žiauriai atitinka viskas. And we can see that it fits with Great Britain. Gyvens šiaurėje, We live in the north, salos, islands, nešiltam klimate and not in a hot climate, ir tai bus didelė tauta. and they will be a great nation. Pažiūrėkit, pradžios 12:2. Genesis 12:2. Aš padarysiu, Abraomui sako, tave didelė tauta. I will make you into a great nation and I will bless you. Didelė tauta. And here it is said to Abraham that he will be made into a great nation. Kūniški žydai taiko savo šitą vietą. The bodily Jews think that it is talked about them here. Atleiskit, rabinai, ar jūsų proto susipykot. But our rabbi is insane. Nuo kada žydų tauta yra didelė tauta? Since when is the Jewish nation a great nation? Lyginant pasaulį su kitom, Numerous nation. lyginant pasaulį su kitom tautom, tai labai nedidelė tauta. If we compare the numbers of the Jews and the other nations, they are relatively a small nation. 14 milijonų. There are only 14 million of them. Ne, prie didelių netraukia. They are not a big nation in numbers. Gal politiškai labai didelė? Maybe they are politically great. Tikrai ne. Nei ekonominių, nei karinių, nei politinių požiūrį Izraelis nėra didelė But valstybė. in no aspect, not in the military aspect, not in the economical or the political aspect, are the Jews great. Ir niekada nebuvo. And they have never been. Visada buvo nedidelė valstybė, net kai savo valstybę turėdavo. They were always a small nation. They never were a huge and great nation. Gal Izraelio pavadinime yra žodis didelė? Maybe in the name of Israel there is a word that somehow refers to being a great nation. Nėra. There's no such thing. Tuo tarpu paimkim Didžiąją Britaniją. But let's take then, for example, Great Britain. Paimkim anglosaksus. Let's take the Anglo-Saxons. Tai didelė tauta. It is a huge and a great nation. Prie didesnių tautų žemėje.
They are next to the greater nations on earth. Politinis ir ekonominis svoris tikrai yra didis. The political and economical aspects are very great. Ir net valstybės pavadinimai yra Didžioji Britanija, Great Britain. And even the name of the nation, that Great Britain. We have that. Todėl pradžios 12:2 netinka žydams. And so that Genesis 12:2 does not fit for the Jews. Bet puikiai tinka Britams. But it's a good fit for Great Britain. Dar vienas dalykas. And one more thing. Atsiveskim pradžios 35:11. Let's see Genesis 35:11. Ir paskaitykim. Aš esu Dievas visagalis, būk vaisingas ir dauginkis, tauta ir daugelis tautų atsives iš tavęs ir karaliai išeis iš tavo strėnų. And God said to him, I am God Almighty, be fruitful and increase in number. A nation and a community of nations will come from you and kings will come from your body. Iš Jokūbo išeina daugelis tautų. Many nations come from the body of Jacob. Na, iš žydų nelabai išėjo daug tautų. But not many nations came from the Jews. Iš Jokūbo nelabai išėjo daug tautų. Jacob, not many nations came from Jacob. Sakyčiau, iš jo tėvo Izaoko, tai dar Edomitai išėjo. I would say that from Isaac, Edomites came. Iš jo senelio Abraomo, tai dar Izmaelitai, Arabai išėjo. And from Jacob's grandfather, Abraham, Ismaelites and Arabs came. Bet iš Jokūbo išėjo tik žydai. But from Jacob only Jews came. Tik žydai išėjo. Only the Jews. O pranašystė sako, iš Jokūbo daugelis tautų turi kilti. But in the prophecy it said that many a nation should come from Jacob. Taigi čia nekalbama apie žydus. But here, so it means that it's not talked about the Jews. Bet idealiai šitą pranašystę tinka Britams. But it ideally fits with the Britons. Juk iš jų kilo ne tik Jungtinė karalystė. But because from them not only the Great Britain was, not only the Great Britain was conceived. Bet ir kita nacija. But also another nation. Jungtinės Amerikos valstijos. The United States of America. Ir Kanada. And Canada. Ir Australija. And Australia. Ir Naujoji Zelandija. And New Zealand. Tautos kilo iš jos. Nacijos atskiros. Nations, separate nations came from that nation. Kurios yra ir anglosaksai, kilę iš Britų. Which are Anglo-Saxons that are from Britons. Ir atskiros nacijos ir valstybės. And there are separate nations and states. Bet to pati Didžioji Britanija. And in the same Great Britain. Susideda iš 4 skirtingų nacijų, tautų. Is built up from 4 different nations. Anglų, škotų, velsiečių ir airių. The English, the Scots, the Irish, and the Welsh. Dar vienas įrodymas, pažiūrėkim. And one more proof. Michėja 5:8. Michėja 5:8. Sako, Jokūbo likutis tarp tautų bus kaip liūtas tarp laukinių žvėrių, kaip jauniklis liūtas avių bandoje, kuris susibrovęs mindo, drasko ir nėra galinčio išgelbėti. The remnant of Jacob will be among the nations in the midst of many peoples, like a lion among the beasts of the forest, like a young lion among flocks of sheep, which mauls and mangles as it goes, and no one can rescue. Izraelis daužys visas tautas, kurias norės pasaulį, kurias norės tą sudaužys. Israel will beat all the nations that it will want. Ar tai tinka žydams? Does it fit for the Jews? Pažiūrėkime jų istoriją. Let's look at their history. Tai jie buvo daužomi visų tautų. They were beaten by all the nations. Daužė Egiptas, daužė Sirija, daužė Babilonas, by Egypt, by Assyria, by Babylon, daužė graikai, by Greeks, paskui daužė Antiochas Epifanas, by Antiochus Epiphanes, paskui romėnai, by Romans. Tai jie visada yra auka. They are always the victim. O čia bus aukos kitos tautos. But here in the prophecy we have that the other nations will be victims. Kad ir pačios galingiausios žemėje. Even the strongest ones on earth. Izraeliui čia niekas netinka. It does not fit for Israel. Dabar pažiūrėkime į Didžiąją Britaniją. Now let's see Great Britain. Nusikelkim mintise į 16 amžių. Let's travel to the 16th century. 16 amžiaus pradžioje.
And in the beginning of the 16th century, didžiausia pasaulio karinė galybė the biggest military power in the world ir jūrų galybė and the biggest military power in the seas, tai buvo Prancūzija. was the France. Ji turėjo laivyną iš 235 karinių laivų. It had a navy made up from 235 ships. Prancūzai nusprendė užpulti Angliją, And the French had decided to attack England kadangi jie turėjo milžinišką karinę persvarą. because they had a major advantage in military. Nes anglų karinis laivynas turėjo tik 60 laivų. Because the Navy of England only had 60 ships. Ir štai 1545 metais, And in 1545 beprasidant mūšį tarp prancūzų ir britų laivynų, when a battle commences between the navies of the French and the English, netoli Vaito salos, not far from the White Island, prasidėjo štilis. a sort of weather condition began. No wind. Style. No wind still had erupted, Kuris tęsiasi keletą savaičių. which took place for several weeks. O tuo metu laivai būdavo būriniai, And because in those times ships had Sails. sails. Ships had sails, todėl jie turėjo dreifuoti. so then they had to only move at a very slow pace. Per tą laiką prancūzų laivuose prasideda epidemija. And in that time, when there was no battle going on, among the French Navy, an epidemic starts. Ligos pakirsti krinta tūkstančiai prancūzų jūrininkų. And thousands of sailors of the French die from the sickness. Prancūzų pajėgos taip nukraujavo, The French forces bled heavily. kai tik pradėjo pūsti vėjas, And when the wind started to blow, jie be mūšio sprūko. they had retreated without battle. Ir Britanija faktiškai be mūšio nugalėjo didžiausią pasaulio galybę Prancūziją. And Britain, practically without a fight, had defeated the strongest navy in the world. Ir užėmė jos vietą. And then the English became the strongest power in the world. Dar ne viskas. And it's not only that. 16 amžiuje buvo kita pasaulinė galybė. And in the 16th century, there was also another great power in the world. Super galybė. Super power. Ispanijos karalystė. The kingdom of Spain. Jos karalius Pilypas II And its king Philip II, po prancūzų sutriuškinimo after the defeat of the French, turėjo didžiausią karinį laivyną pasaulyje. he had the greatest navy in the world. Tas laivynas buvo labai stiprus. That navy was very, very strong. Ne veltui tais laikais jį vadindavo nenugalimoji armata. Not for nothing. In those times, that Spanish navy was named the indestructible and undefeatable armada. Ispanai nusprendžia anglus išstumti iš kovos dėl kolonijų. And the Spanish decide to force out the English out of the fight for the colonies. Ispanijos laivynas pajudėjo užpult britų laivyno. And the Spanish navy moved in to beat the English navy. Ir vėl istorija įdomi. And here history is interesting. Pakyla štormas. A storm rises. Toks didelis, And it is very great kad dauguma ispanų laivų paskendo be jokio mūšio. that many Spanish ships had sunk without any battle. Ispanų likučiai sprūko. And the remnants of the Spanish retreated. Taip anglai vėl be mūšio sutriuškino didžiausią jūrinę galybę pasaulyje. And yet again, the English, without fight, win against a great navy. Britams konkurentų nėra. There are no opponents against Britons Iki pat 19 amžiaus. up until the 19th century. 19 amžiuje vėl ėmė kilti Prancūzija. And in the 19th century, France started to regain power again.
Napoleonas Bonapartas užkariauna visą Europą, Napoleon Bonaparte conquers the whole of Europe, sukuria didžiausią pasaulyje laivyną and he builds the greatest navy in the world, ir išplaukia triuškinti Anglijos laivyną. and then sails to beat the English navy. Ir vėl sutapimas. And yet again we have a coincidence. Nesunku nuspėti, vėl štormas pakyla. Yet again a storm rises. Ir vėl dauguma Napoleono laivų nuskęsta be mūšio. And yet again most of the Napoleon's ships sink. Labai daug karių žuvo. Many soldiers died. Praktiškai nuskendo elitinės pajėgos. And practically all the elite forces had sunk. Todėl anglai prie Trafalgaro lengvai sutriuškino prancūzus. And that's why the English near Trafalgar easily beat the French. Ir 1815 metais And in 1815, galutinai išmuša prie Waterloo. the French are completely beaten at Waterloo. Toliau. And further, 1878 metai. In the year 1878, Vyksta anglų konfliktas su Rusijos imperija. there's a conflict going on between the English and the Russians. Dar viena galinga pasaulio jėga. Another great power in the world. Rusai prispaudžia Osmanų imperiją, The Russians beat the Ottoman Empire, kad šie neleistų Britų laivų prie Dardanelo sąsiaurio. and they not beat, but they force the Ottoman Empire that the British would not enter the Dardanelles Strait. Prie gyvybiškai svarbus sąsiauris jūrų keliuose. And that is a very important strait in economically and in the seas. Turkų laivynas kartu su rusų laivynu uždaro praėjimą į Dardanelus. And the combined navies of the Russians and the Ottomans close up the Dardanelles Strait. Anglijos valdžia duoda įsakymą admirolui Hornby, And the English government gives the command to Admiral Hornby bet kokią kainą pastatyti laivus Dardanelų sąsiaurį ir suformuoti ant fortą. to put ships near Dardanelles and build a fort there at any cost. Anglų laivynas išplaukia, So the British Navy sails, o jo pasitikti juda jungtinis rusų ir turkų laivynas. and to meet them, to meet the British Navy, the combined forces of Russians and Ottomans go. Bet vėl mūšis neįvyksta. But yet again, the battle does not commence. Neiššovė ne vieną patranką. Not a single shot was fired. Taip subjūra oras, The weather went so bad, užėjo labai stipri migla. a very strong mist came up. Kad anglai praplaukė netoli pro rusus ir turkus nepastebėti. And that mist made it so that the British Navy sailed past the Ottomans and the Russians, and they were not spotted. Ir be mūšio įsitvirtino Dardanelų sąsiauryje. And without battle, they have established their place in the Dardanelles Strait. Tai sužinojo rusai ir turkai paspruko. And when the Russians or Ottomans were aware of that, they had retreated. Šiek tiek naujesni laikai dabar. And now we have more modern times here. Vyksta pasaulio perdalimas. The division of the world is happening, Kuris išvirsta į Pirmą pasaulinį karą. which then comes out as the First World War. Ta pusė, kurioje kariavo Britai, And that side with which the Britons fought, ir kita anglosaksų tauta amerikiečiai, and another Anglo-Saxon nation, the USA, Pirmajame pasaulinėme kare in the First World War, sutriuškino 3 imperijas. had beaten 3 empires. Vokietijos imperija, The German Empire, Austro-Vengrijos the imperija Austro-Hungarian Empire, ir Osmanų imperija. and the Ottoman Empire.
Pirmam pasauliniam kare Britai ir amerikiečiai tampa nugalėtojais. And in the First World War, the Britons and the Americans become the victors. Po kurio laiko vėl Vokietija ima kilti. After some time, Germany yet again starts to rise. O tolimuosiuose rytuose Japonija. And in the far east, Japan. Vokietija, Japonija ir Italija sukuria sąjungą vadinamą Šimi. And the Germans, the Italians, and the Japanese make up an alliance that is called the Axis. Vėl vyksta pasaulinis karas dėl pasaulio perdalimo. And here we again have another world war that is happening for the influence in the world. Vėl anglosaksų pusė laimi. Yet again the Anglo-Saxons win. Britai ir amerikiečiai tampa antro pasaulinio karo nugalėtojais. The Britons and the Americans become the victors of the world war. Visada nugalėtojai. They are always the victors. Niekada nepralaimi. They will never lose. Sutriuškina visas pasaulinės galybės. They beat all those great powers of the world. Kurios pasimaišo ant kelio. Which cross their path. Po antro pasaulinio karo prasideda šaltasis karas. And after the Second World War, the Cold War begins. Nes kita imperija Tarybų sąjunga bando stoti skersai kelio. And because the Soviet Union tries to cross the Britain's path. Stebuklingai šaltasis karas pasibaigė vėl anglosaksų pasaulio pergalę. And magically the Cold War ends in the victory of the Anglo-Saxons. Tarybų sąjunga ir jos sąjungininkai the Soviet Union and its allies subirėjo, pasidavė had collapsed and surrendered. Ir pripažino Britų ir amerikiečių pergalę. And had acknowledged the victory of the Britons and the USA. Taigi Michėja 5:8-9. And so Micah 5:8-9. Jokūbo likutis tarp tautų bus kaip liūtas tarp laukinių žvėrių, kaip jauniklis liūtas avių bandose, kuris įsibrovęs mindo, drasko ir nėra galinčio išgelbėti. Tu pakelsi savo ranką prieš savo spaudėjus ir visi tavo priešai žus. The remnant of Jacob will be among the nations in the midst of many peoples, like a lion among the beasts of the forest, like a young lion among flocks of sheep, which mauls and mangles as it goes, and no one can rescue. Your hand will be lifted up in the trump of your enemies, and all your foes will be destroyed. Tinka Didžiai Britanijai ir visam anglosaksų pasauliui. This fits for Great Britain and the whole world of Anglo-Saxons. Bet niekaip netinka žydų tautai. But it does not fit for the Jewish nation. Jokinga kalbėti net apie tai. It's even funny to talk about that. Tas pažiūrėkim skaičių 24:8. Let's see Numbers 24:8. Dievas išvedė iš Egipto ir jo galybę kaip stumbrą. Jis suvalgys priešų tautas, sulaužys jų kaulus, pervers juos savo strėlėmis. God brought them out of Egypt. They have the strength of a wild ox. They devour hostile nations and break their bones in pieces. With their arrows they pierce them. Jis atsiguls kaip liūtas, kurio niekas nedrįs pažadinti. Kas tave laimės palaimintas, kas keikia bus prakeiktas. Like a lion they crouch and lie down, like a lioness who dares to rouse them. Puikiausiai šitai pildosi politiniam Izraeliui Didžiai Britanijai. And these things complete themselves very fittingly for the political Israel that is the Great Britain. Bet visiškai netinka žydų tautai. But this does not fit for the Jewish nation. Nes kaip tik priešų tautos skriaudžia Izraelį. Because the hostile nations are the ones that beat Israel. Izraelį kas netingėjo, vesdavo į nelaivę, naikindavo, šaudydavo. And who was not tired made Israel their slaves. They in many ways tried to somehow subjugate that nation. Žydų tauta nėra tas liūtas, kurio niekas nedrįs pažadinti. And so the Jewish nation is not the lion or the lioness which people are afraid to rouse. Tuo tarpu anglosaksų pasaulio pažadinti arba paliesti bijo visi. Meanwhile, many are afraid to touch the Anglo-Saxon world, to rouse them. Dar vienas dalykas. One more thing. Izraelis bus kolonijinė šalis. Israel will be a colonial nation. Ji plėsis į kitas šalis.
it will spread to other nations. Nes savo teritorijai bus per ankšta. Because in their own territory it will be too tight. Izaijo 49 skyrius. Isaiah 49, 19-20. 19-20. Tavo griuvėsiuose ištauštėjusiuose vietose sunaikintoje šalyje bus ankšta gyventojams, o tie, kurie tave naikino, bus toli. Tavo vaikai gimė priespaudoje, sakys, mums ankšta, padaryk daugiau vietos gyventi. Though you were ruined and made desolate, and your land lay waste, now you will be too small for your people, and those who devoured you will be far away. The children born during your bereavement will yet say in your hearing, this place is too small for us, give us more space to live in. Plėsis, turės kolonijas, daug vietos gyventi. And so it means that that nation will expand and try to gain more living space. Tuo tarpu Izraeliui tai netinka. Well, meanwhile, for Israel, this does not fit. Jie niekada nevaldė net visos to žemės, kurią Abraomui Dievas pažadėjo nuo Nilo iki Eufrato. Niekada istorijai. They had never even ruled that promised land to Abraham from Nile to Euphrates. Ir dabar yra viena iš mažiausių pasaulio šalių. And even today, it is one of the smallest states in the world. Dar daugiau. And what's even more? Pasakyta, kad Izraelis išsiplės toli po pasaulio šalis net išsiplės. And it is said that Israel will spread far even to the other nations of the world. Pradžios 28:14. Genesis 28:14. O tavo palikuonių bus kaip žemės dulkių. Tu išsiplėsi į vakarus ir rytus, į šiaurę ir pietus. Your descendants will be like the dust of the earth, and you will spread out to the west and to the east, to the north and to the south. Kadagi žydai plėtėsi į vakarus, rytus, pietus ar šiaurę? When did the Jews spread to all those directions? Bet Didžioji Britanija plėtėsi. But Great Britain did spread to those directions. Plėtėsi į vakarų pusę. They spread to the west. Jungtinės Amerikos valstijos. So here we have the USA. Trinidadas ir Tobago. We have Trinidad and Tobago. Belizas, Barbadosas, Grenada, Kaimanų salos. Belize, Barbados, Grenada. Mergelių salos. Virgin Islands. Plėtėsi į rytus. Also, the Great Britain spread to the east. Indija, Pakistanas, Bangladešas. India, Pakistan, Bangladesh. Šri Lanka, Hongkongas, Birma. Sri Lanka, Hong Kong, Burma. Na, čia Didžiosios Britanijos kolonijos. These are all colonies of Great Britain. Plėtėsi į šiaurę. They spread to the north. Kanados šiaurė. To the north of Canada. Iki pat Ašigalio. Until the northern pole. Aliaska. To Alaska. Plėtėsi į pietus. They also spread to the south. Pažiūrėkit, visa Pietinė Afrika beveik visa angliškai kalbanti. The whole of South Africa talks in English. Buvusi Britanijų kolonijas. The former colonies of Britain. Pasižiūrėkit Australiją. Look at Australia. Australija vadinasi pietų šalis. It's called Southern Nation. Naujoji Zelandija. New Zealand. Papua Naujoji Gvinėja. The New Guinea. Ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi čia puikiausiai tinka Didžiai Britanijai. And here it fits perfectly for Great Britain. Bet netinka niekaip žydų tautai. But it does not fit in any way for the Jewish nation. Dabar pažiūrėkim, Edomitų tautų sutriuškinimas. Now let's see the defeat of the Edomite nation. Abdėjas 18 eilutė. Abdėjas 18 eilutė. Abdėjas 18th line. Jokūbo namai bus ugnis, Juozapo namai liepsna, o Ezavo namai ražienos. Jie padegs ir sudegins juos ir niekas iš Ezavo namų nepabėgs, sako viešpats. No, 18. The house of Jacob will be a fire, and the house of Joseph a flame. The house of Esau will be a stubble, and they will set it on fire and consume it. There will be no survivors from the house of Esau. The Lord has spoken. Rabinai kalba, kad čia kažkada tai vyks ateityje.
And the rabbis say that this will happen in the future. Mes galim pasakyti, kad politinis Izraelis jau šitą pranašystę įvykdė. We can say that the political Israel had already fulfilled this prophecy. Prisiminkim, kažkada islamo pasaulis, sunitinis pasaulis, We can remember that once the world of Islam, the Sunnite world, buvo dalinai politiškai ir pilnai religiškai suvienytas. was once formally, fully politically connected and partly religiously connected. Tas centras vadinasi kalifatas. And that center is named the Caliphate. Nuo pat Mahometo mirties And from the death of Muhammad iki pat pirmo pasaulinio karo pabaigos and until the end of the First World War, didžioji dauguma islamo pasaulio the greater part of the Islamic world buvo valdoma kalifato, was ruled by a caliphate, su kalifu priešaky. which had a caliph in front. Iš pradžių buvo teisiųjų kalifų laikotarpis, First, there was the righteous caliph's timeline. valdė 4 Mahometo mokiniai: 4 students of Muhammad ruled: Abu Bakras, Osmanas, Omaras ir Ali. Abu Bakr, Osman, Umar Umar, and and Ali. Ali. Po to valdė Abazidai, And then the Abbasides ruled. dar prieš juos valdė Omejadai, Before them, Umayyads ruled. dar vėliau Osmanų kalifatas. Then later, the Ottoman Caliphate ruled. Osmanų kalifatas tai sudarė edomitiškas tautos, tai yra arabai, kurdai, turkai. And the Ottoman Caliphate was made up of Edomitic nations, the nations of Arabs, the Kurds, and the Turkish. Britanija sutriuškino Osmanų imperiją. The Great Britain defeated the Ottoman Empire. Osmanų imperija buvo padalinta į daugybę šalių. The Ottoman Empire was divided into many states. Kalifatas buvo panaikintas. The Caliphate was eradicated. Po šiai dienai musulmonai neturi kalifą. And until this day, the Muslims do not have a caliph. Labai skaudžiai tą priima. They are hurt by this. Taigi, ezavitai, edomitai buvo sunaikinti Britų. And so Ezavites and Edomites were defeated by the Britons. Išsipildė šitą pranašystę. This prophecy was fulfilled. Pažiūrėkim pradžios 22:17 dar. Dar vienas. Let's see Genesis 22:17. Dar vienas įrodymas dėl Didžiosios Britanijos. One more proof for Great Britain. Aš laiminti tave palaiminsiu, dauginti padauginsiu tavo palikuonis, kad jų bus kaip žvaigždžių danguje, kaip smilčių jūros pakrantėje. Tavo palikuonis užims savo priešų vartus. I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Ką reiškia užims priešų vartus? What does it mean to take possession of the cities of the enemies? Geopolitikoje vartais vadinama In geopolitics, the gates and the cities. Svarbiausi vandens keliai. Well, in the Lithuanian translation, it is said that not the position of the cities, they will not possess the cities of their enemies, but the gates of their enemies. And geopolitics, the gates are the most important seaways. Kas kontroliuoja vandens kelius? And those who rule the seaways. Ir svarbiausius kanalus? And the most important straits. Tas valdo pasaulį. And those who rule the most important straits canals, they rule the world. Bet juk svarbiausius vandens kelius ir kanalus kontroliuoja anglosaksų pasaulis. But the most paths of the sea and canals are ruled by the Britons. Gibraltarą, The Gibraltar, Panamos kanalą, and the Panama, Suecų. Suez Canal. Tuo tarpu žydai jokių savo priešų vartų nėra niekada užėmę. While Jews have never conquered any gates of their enemies. Dabar šiek tiek simbolikos. Now a little symbolism. Taigi svarbiausia iš 10 giminių yra Juozapo giminė.
So out of the 10 tribes, Joseph's tribe is the most important one. Juozapo giminės skyla į dvi giminės. The Joseph's tribe is divided into 2 tribes. Efraimo ir Manaso. Ephraim's and Manasseh. Atsiverskim pradžios 48 skyrių. Let's see Genesis 48. Nuo 17 iki 19 eilutės. From the 17th to 99. Juozapas pamatęs tėvą laikant dešinę ranką ant Efraimo galvos buvo nepatenkintas. Jis paėmė savo tėvo ranką, norėdamas ją perkelti nuo Efraimo galvos ant Manaso galvos ir tarė: ne taip, tėve, šitas pirmagimis, padėk savo dešinę ant jo galvos. Bet jo tėvas nesutiko ir sakė: aš žinau, mano sūnau, aš žinau, jis irgi taps tauta ir bus didis, tačiau jo jaunesnysis brolis bus didesnis už jį ir jo palikuonis taps daugybė tautų. When Joseph saw his father placing his right hand on Ephraim's head, he was displeased. So he took hold of his father's hand to move it from Ephraim's head to Manasseh's head. Joseph said to him, no, my father, this one is the firstborn. Put your right hand on his head. But his father refused and said, I know, my son, I know. He too will become a people, and he too will become great. Nevertheless, his younger brother will be greater than he, and his descendants will become a group of nations. Taigi, atsiranda dar dvi giminės vietoj vienos Juozapo. So there appears 2 tribes instead of 1 tribe of Joseph. Tačiau jaunesnysis sūnus gauna pirmgimystę. But the younger son is the firstborn. Reiškia, tampa galingesnis ir svarbesnis. So it means that he becomes greater and more important. Jeigu Didžioji Britanija yra tas dvasinis politinis Izraelis, and so if Great Britain is that political Israel, tai jaunesnė iš jos kilusi nacija tampa svarbesnė už ją. And so it means that the younger nation that is born from her, from the political Israel, is the more important one. Jungtinės Amerikos valstijos tampa gerokai svarbesnė už ją. And then so the United States of America become a lot more important and greater than Great Britain. Ji yra jaunesnysis Efraimas, Jungtinės Amerikos valstijos. The USA is the younger Ephraim, kuri tampa svarbesnė už savo vyresnį brolį. Which becomes more important than its own brother Great Britain. Štai kokia įdomi tvarka. Dabar žiūrėkime, kaip įdomiai su tom 10 giminių. And let's see the interesting things with those 10 tribes. Šiek tiek biblinės numerologijos. Some numerology of the Bible. Jeigu Amerika, Jungtinės Amerikos valstijos ir Biblijoje yra Manaso simbolis, Efraimo simbolis. If the USA is Ephraim is the symbol of the USA in the Bible. O Efraimas yra jaunesnysis. And Ephraim is the younger one. Vadinasi, 13 giminė. Means the 13th nation. 13th tribe. Tai 13 skaičius turi būti Amerikos skaičius, Jungtinių Amerikos valstijų skaičius. And so it means that the 13th number should be the number of the USA. Bet taip ir yra. But it is exactly like that. Prisiminkim, kada atsiranda Jungtinės Amerikos valstijos atsiskyrusios nuo Britanijos imperijos. Let's remember, when does the USA, the first primate of that state, comes into being? Kiek valstijų sudarė Ameriką, kiek valstijų pasirašė nepriklausomybės deklaraciją? How many states wrote the Declaration of Independence? 13 valstybių. 13 states. Kaip atrodė pati ankstyvoji Jungtinių Amerikos valstijų vėliava? How the first, the early flag of the USA looked like? Su 13 juostų ir 13 žvaigždžių. It had 13 lines and 13 stars. Tik vėliau buvo išplėsta. Only later it was, there were more put down, expanded. O štai paimkim Jungtinių Amerikos valstijų valstybinę antspaudą. Let's see the sign of the state of the USA. Ten masonai, sako sąmokslų teorininkai. The conspiracy theorists say that they are Masons. Pavaizduota piramidė. That the pyramid is depicted there. Suskaičiuokim plytų eilės piramidės. Kiek iš plytų eilių pastatyta? Let's count how many lines of bricks are there in the pyramid. 13 plytų eilių.
There are 13 lines of bricks. There. Visur jie figūruoja 13. Čia nemaso, čia puikiai žmonės žinoja Bibliją, Amerikos tėvai kūrėjai. This is not masonry, but the fathers of the United States knew very clearly what's going on and what is written in the Bible. O šalia piramidės yra lotyniškas užrašas ant spaude. And next to the pyramid there is a text in Latin. Anuit coeptis. Anuit coeptis. Suskaičiuokit, kiek raidžių anuit coeptis? And you can count how many letters are in that text. 13. There are 13 letters in there. 13 raidžių. O Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinis herbas kaip atrodo, žinot? And how does the national American Eagle. Coat of arms. How does the USA coat of arms look? Amerikos erelis vadinamas. So the so-called American Eagle. Jis vadinasi American Eagle tas herbas. And it is called, the coat of arms is called the American Eagle. Kiek American Eagle raidžių? How many letters does that text American Eagle have? 13. 13. Sutapimai? Coincidences? Tame herbe erelis. And then that herb we have an eagle, and that's coat of arms. Vienoj savo kojai naguose laiko šakelę. In one leg that eagle holds a stick. Ta šakelė su 13 lapelių. That stick has 13 leaves. Ir 13 uogų. And 13 berries. Kitoj savo kojai laiko. And in the other leg, the eagle holds 13 strėlių. 13 arrows. 13 visur. Viskas. Ant to erelio krūtinės skydas. And on that breast of the eagle there's a shield. Su Amerikos vėliavos spalvom, juostom. Which has the American colors and the lines. 6 raudonos ir 7 baltos juostos. The 6 red and 7 white stripes. Iš viso 13 juostų. And in total there are 13 stripes. Ar gali būti čia tokie atsitiktinumai? Could we have coincidences here? Arba Britų herbas paimkim. Or the British coat of arms. Yra liūtas ir vienaragis. It's a lion and a unicorn. Bet dabar paimkim skaičių 24 skyrių 8-9 eilutės. Now let's see Numbers 24. Skaičių 24 skyrius 8-9 eilutės. 8 and 9 lines. Dievas išvedė jį, Izraelį, reiškia iš Egipto, jo galybė kaip stumbrą. Jis suvalgys priešo tautas, sulaužys jo kaulus, pervės jo savo strėlėmis, jis atsiguls kaip liūtas, kurio niekas nedrįs pažadinti, kas tave laimina, bus palaimintas, kas keikia, bus prakeiktas. And God brought them out of Egypt. They have the strength of wild dogs. They devour hostile nations and break their bones in pieces, and with their arrows they pierce them. Like a lion they crouch and lie down like a lioness who dares to rouse them. Labai įdomus dalykas. Yra 2 simboliai Izraelio – liūtas. And there are 2 symbols for Čia išversta kaip stumbras. There's a lion. O čia dar yra stumbras. And there's an ox, a wild ox. Bet iš tikrųjų Septuagintai kanopinis gyvūnas su ragu parašyta. But in Septuagint, the translation of Septuagint says that there is not an ox, but an animal which has hose and horn. O koks Didžiosios Britanijos herbas? But what is the coat of arms of Britain? Liūtas ir vienaragis. A lion and a unicorn. Kanopinis vienaragis su ragu ir liūtas. And an animal with hose and a horn and a lion. Kažkas sudarinėdamas heraldiką labai gerai išmanė Bibliją. Someone that was that had to make the heraldry was very aware of the things that are written in the Bible. Sakėme, Efraimas yra Jungtinių Amerikos valstijų simbolis. We had said that Ephraim is the symbol of the USA. 13 giminė. The 13th tribe. Todėl su 13 figūruoja Amerikos simbolikui. And so everywhere the number 13 is always present in the various attributes of the USA, signs and symbols. Tai vyresnysis Manasas Didžiąją Britaniją turi simbolizuoti. And so it means that the older Manasseh must symbolize the Great Britain. Reiškia 12 giminė. And it means it is the 12th tribe. Great Britain, kiek raidžių?
And Great Britain, how many letters is that? 12. 12. Jūs matot, visur čia atsitiktinumai. You think that we have coincidences everywhere? Taigi egzistuoja 3 dalykai. Izraelis, išrinktoji tauta, yra labai platus reiškinys. And so there exists 3 Israels, and that selected nation, that nation of God, is a very big thing. Egzistuoja dvasinis Izraelis, There exists a spiritual Israel, kuris yra dvasiški žydai, ne fiziniai. which contains spiritual Jews, not physical ones. Jie paveldė Abraomo išmintį, They inherit the wisdom of Abraham. žvaigždės jų simbolis. They are symbolized by the stars in the sky. Egzistuoja kūninis Izraelis, There exists a bodily Israel, kuris yra laikinai atkritęs, which is temporarily rejected, bet jis reikalingas kaip kraujo ir genų linija, but it is necessary as a line of blood and genes, kad ateityje iš jų gimtų atgal sugrįžtų, reinkarnuotųsi pranašai, that from their own blood, through them, in the future, the prophets would be born. Araonas su 2 sūnum, Aaron with his 2 sons, Josefas Joseph, ir kiti, and others, kurie vykdys apokaliptinius dalykus pasaulyje. who will do the apocalyptical things in the world. Va, dėl ko reikalingas tas kūninis Izraelis. And that is why the bodily Israel is needed. Daugiau jis neturi jokios vertės. There's no other reason for his existence. Ir egzistuoja politinis Izraelis. And then there exists the political Israel. Tai yra Jehovos kardas, It is the sword of Jehovah, per kurį jis valdo politiškai pasaulį. through which Jehovah rules the world politically. Nubaudžia savo priešus, It punishes their enemies, pašalina valdžias pasaulinės, kurios netinka jam, it removes the governments that are not fit for him, pastato kitas. and establish new ones. Politinis Izraelis religiai mažai turi išminties, The political Israel doesn't have a lot of knowledge in religion, nes išmintis dvasinio Izraelio prerogatyva. because the spiritual wisdom is saved for the spiritual Israel. Jų reikalas statyti pasaulį ir nuimti karalius visos tautose. It is their duty to put up and remove kings in the nations. Kad jie tą pat galėtų padaryti, And so that they could do that, jie turi turėti politinę, ekonominę ir karinę jėgą. they need to have political, economical, and military power. Tik vienintelė jėga pasaulyje turi tokius dalykus. Kelius šimtus metų jau. And this is the only power that has such capacity. Anglosaksų pasaulis. The Anglo-Saxon world. Štai kam reikalingas Izraelis. Pasižiūrėkime. Izaija 41 skyrius. And that's why Israel is needed. And let's see Isaiah 41. Paskaitysiu nuo 8 iki 16 eilutės. From Bet- the 8th to the 16th line. Bet tu Izraeli, mano tarnė Jakūbe, kurį išsirinkau mano draugo Abraomo palikuonį, aš pašaviau tave iš žemės pakraščių, susivadinau iš tolimiausių kampų ir tau sakau, tu esi mano tarnas, aš tave išsirinkau ir neatmesiu tavęs. But you, O Israel, my servant, Jacob, whom I have chosen, you descendants of Abraham, my friend, I took you from the ends of the earth, from its farthest corners I called you, I said, you are my servant, I have chosen you and I have not rejected you. Izraelis nebuvo iš jokių žemės pakraščių šauktas. Israel was not called Žydų from, tauta. the Jewish nation was not called from the farthest corners of the earth. Kaip tik tai iš pasaulinių centrų, iš Uro Chaldėjos, iš Egipto. And the Jewish nation was called from the centers of the world, from Ur Chaldea and Egypt. O čia Britų salos. But here it's the British islands. Ne tik pasaulio, Europos pakrašty. And not in the corner of the world, but in the corner of Europe. Geografiniam užkampį visiškai. In a geographical corner. Sako, išsirinkau ir neatmesiu tavęs. And it said that you are my servant, I have chosen you and I have not rejected you. Nebijok, aš esu su tavim. Nepasiduok baiminės, aš tavo Dievas, aš sustiprinsiu tave ir padėsiu tau. Aš palaikysiu tave ir savo teisumo dešinę.
So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Kūniškas Izraelis sako, čia mums sako. And the bodily Israel claims that it's for them. Kaip tik bijot reikia. And they should really fear, not. Kaip tik nesustiprina ir nepadeda, pastoviai žudo, pjauna ir persekioja. Because they are not always strengthened and helped, because they are always getting attacked. They are always victims of some sorts of violence. Pažiūrėkime istoriją, kiek jie turėjo valstybę savo. Let's look at history. For how long had they had their state? Iškart likviduoja kaimynės tautos. And instantly that state is always conquered by other nations that live near them. Išgriauna, išplėšia, veda į nelaisvę. Then the state is destroyed. Then the nation is pillaged and exiled. Kitose tautose, kol išvesti persekiojami yra pastoviai. And while the Jewish nation resides in other nations, they are always living in fear. Taigi kaip tik nepadeda ar nepalaiko. So it means that the history shows that God does not help them and is not with them so that He could help them. Bet pažiūrėkite į Britaniją, Jungtinės Amerikos valstijas ir kitas anglosaksų šalis. But look at Britain, at USA and other Anglo-Saxon nations. Iškart matyt, kad padeda ir palaiko. You can instantly see that God helps them and supports them. Nieks jų nenugali. Because they are never defeated. O jie visada visus nugali. And they always defeat others. Visi, kurie tau priešinsis, bus sugėdinti ir raudonuos, kurie kovoja prieš tave, sunyks ir žus. All who rage against you will surely be ashamed and disgraced. Those who oppose you will be as nothing and perish. Tu ieškosi ir nerasi tų, kurie sukyla prieš tave. Tie, kurie kovoja prieš tave, bus kaip niekas, kaip tuščia vieta. Though you search for your enemies, you will not find them. Those who wage war against you will be as nothing at all. Mėgsta dažnai rabinai sakyti, kur visi mūsų priešai dabar? And rabbis like to say that where are our enemies now? Visi savo vietoj. All enemies are in their place. Roma kur? Where is Rome? Nuvažiuokit į Romą, stovi, klesti miestas. You can drive to Rome and see how it still stands and is prospering. Graikijos nėra. And you say that Greece is no more. Egipto nėra. Egypt is no more. Babilono nėra. There's no more Babylon. Yra, tik jis kitų vardų vadinasi Iranas. They are still here. The name is different. It's now Iran. A gal Vokietijos nebėra? Maybe Germany is no more. Yra ketvirta pasaulio ekonomika. It is still present and it's the fourth economy in the world. Didžiausia Europos ekonomika. And it's the biggest economy in Europe. Izraelis tik 30. Israel is only the 30th. Viskas ir. Tuo tarpu Britanijos priešai, kurie kovoja tos valdžios. And the governments that fought against Great Britain. Turbūt abejonių niekam nekyla, kad visi buvo pastatyti vietą. There's no doubt that everybody were put to their place. Nes aš, viešpats savo Dievas, laikysiu tavo dešinę ir sakysiu, nebijok, aš tau padėsiu. Nebijok tu, kirmėlė Jokūbai, jūs Izraelio žmonės, aš padėsiu tau, sako viešpats, ir atpirkėjas Izraelio šventasis. For I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and say to you, do not fear, I will help you. Do not be afraid, O warm Jacob, O little Israel, for I myself will help you, declares the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. 15-16 eilutė. Aš padarysiu tave lyg naują kūliamą įveliną, su aštriais krumpliais. Tu kulsi ir sutriuškinsi kalnus, kalva sutrinsi kaip pelus, tu vėtysi juos, vėjas nuneš šviestos išblaškys juos, o tu džiaugsies viešpats didžiuosis ir šventuoju. See, I will make you into a threshing sledge, new and sharp, with many teeth. You will thresh the mountains and crush them, then reduce the hills to chaff. You will winnow them, the wind will pick them up, and a gale will blow them away. But you will rejoice in the Lord and glory in the Holy One of Israel. Kūlė visus anglosaksų pasaulis. The Anglo-Saxon world threshed all of their enemies. Izraelio kūlimas yra labai mažas. The threshing of Israel is very minor. Kad ir 6 dienų karas, tai labai mažos apimties karas. And even the six-day war is a very meek war. Nedidelis lokalinis konfliktėlis. Only a minor local conflict. Kurio netgi nepasakyčiau, kad Izraelis laimėjo. And I would say that Israel didn't even won that conflict. Nes priešų valstybės liko stovėti kaip stovėjusias.
because the enemies still stand. Egiptas, Sirija, Jordanija tebėra. Egypt, Syria, Jordan are still here, present. Tai tik tai mūšį gal laimėjo. They only maybe won the battle. Štai kokia paslaptis yra su Izraeliu. Nepamirškime, kad egzistuoja 3 dalykai. Egzistuoja dvasinis Izraelis, And so that's the secret of Israel. And let's not forget that there are 3 types of Israel. The spiritual Israel, jis pavadintas Hebrajais. and the spiritual Israel is named the Hebrews. Abraomą Hebrajum pavadina 14 skyriui. Abraham is named the Hebrew Pradžios. in the Genesis 14. Prisiminkim, 14 skyrius. Let's see, the 14th chapter of Genesis, 13 eilutė. the 13th line. Vienas iš pabėgusių atėjęs pranešti Abraomui, Hebrajui gyvenančiam Amarito Mamrės ąžuolyne. One who had escaped came and reported this to Abraham the Hebrew. Bet Abraomas juk buvo iš Uro Chaldėjos, But Abraham was from Ur Chaldea. jis nebuvo nei žydas, He wasn't even a Jew, nei izraelitas, not even an Israelite, nes žydai nuo Judo giminės. because the Jews are from the tribe of Judah. Juda dar nebuvo gimusio. Judah was still not born, Ir Izraelio nebuvo, nes Izraelis nuo Jokūbo. and there was no Israel because Israel is from Jacob. Jokūbo irgi dar nebuvo. Jacob was still not present also. O dar tiksliau izraelitai ir judėjai nuo po Saliamono mirties suskilusių karalysčių. And the Israel and the Jews came to be after Solomon when the state divided. Abraomas Hebrajų vadinamas. And Abraham was then, even before then, named the Hebrew. Kai Izraelio nėra ir Judo nėra. When Israel and Judah is not present. Ir Abraomas net sandoros nesudaręs, neapipjaustytas. And Abraham hasn't even made the covenant. He's not circumcised. Faktiškai netgi jūro netlikęs. He's not even made the Jew. O Hebrajas. And still a Hebrew. Tai dvasinio Izraelio simbolis. So it's a symbol of the spiritual Israel. Anksčiau iki Hebrajų dvasinis Izraelis vadinasi semitai. Before the Hebrews, the spiritual Israel was named the Semites. Nuo Nojo sūnaus Semo. From the Noah's son Sem. Dar anksčiau vadinosi setitais. And even earlier, the spiritual Israel was named the Setites. Nuo Adomo sūnaus Seto. From Adam's son Set. Nuo Abraomo vadinosi Hebrajais. And from Abraham, the spiritual Israel is named the Hebrew. O galbūt dar anksčiau, nuo Taros. And even maybe earlier from Tara. Tada egzistuoja kūninis Izraelis. Then there exists the bodily Israel. Na, jis saka, kaip sėkla egzistuoja, It exists as a seed, kad galėtų patriarchų sielas laikų pabaigoje įsikūnyti, prisikelti. This part of Israel is needed so that the souls of patriarchs could have bodies Žydiškose kūnuose. into which some Jewish bodies into which they could come. Ir egzistuoja politinis Izraelis. And then there exists a political Israel. Jahvės teismas ir Jahvės kariuomenė žemėje. The jury of Jehovah and the sword of Jehovah. Per kurią jis valdo pasaulį. And through that political Israel, Jehovah rules the world. Šitą Bibliją suprantant, iš karto matysis labai kitas požiūris į pasaulį. Understanding the Bible in this way, a new understanding of the world comes. Gerai, čia aš labai užtęsiu, tada aš nebekamuosiu, tada tiek šiai dienai, gal klausimų kokių yra. And so that's enough for today.